Labas. Taip, Povilai, kas čia bus? Čia bus transliacija dabar. Vilniui, su Vilniui forume. Ir susitikau su Evgenijum Černyš. Kaip tik šeštainį pasibaigėjo seminaras Kaune ir šiandien toks kaip ir aptarimas, idėjų, įvertinimas viso, kas buvo. Ir aptarimas sekančio seminaro, tai paskalbsim netrukus, tačiau šiame video Evgenijaus norėjau paklausti būtent, kaip prasideda jo pirmadienį. Ką jisai daro, ar jisai atsikelia pagiriotas, ar kažkoks nenorintis labiau lovoj gulėti, o nenorintis keltis, ar panašus dalykai, ir tarkona visų, kas pasigalvo darosi, vat būtent pirmadienio rytą. Na, gerai, tvarkoj, dabar jau nėra pirmadienio rytas, jau dabar jau diena, bet, taigi, Evgenijau. Labas. Kaip tu mane matai? Jo, aš tam matau. Jau čia mūsų žiūri dabar 44 žmonės ir tiesiog vat ir klausimas, tai ar galvos neskauda? Nu, bet čia uždavė tokį klausimą įdomą, ne? Nu, iš tikrųjų, taip, gali, manau, visiems turbūt skaudyti galvą. Gal net ir man, nežinau, bet ne, man pirmadienį neskauda galvos niekada, aš pirmadienį labai laukiu visada. O čia klausimas irgi, kiek iš jūsų sekmadienį laukia pirmadienio, gali pas pliusą, kas laukia? Tai yra streamas pas mus, jo? Jo, streamas. Tai laiką uždėtum. Uždėkit laiką ar kažką tokio, kad kiek iš jūsų laukia, iš tikrųjų, kaip jėga pirmadienis turėsiu ką reikia. Nes sekmadienis šis niekas nedirba, nelabai gali su kažkom komunikuoti. Pats gali dirbti, bet dažnai būna vienas negali atlikti kažko padaryti. To reikia komandas, to reikia, kad veiktų kažkas. Tai pirmadienį aš labai laukiu visada. Man smagu, žinokit, ir aš linkiu visiems susirasti tokią veiklą, susirasti aplamai tokią aplinką, kad jūs lauktumėt. Ir mane iš tikrųjų savaitgalis liūdina, nes savaitgalį nėra ką veikti. Gerai būti ar geras oras, ar gali iš tikrųjų susigalvoti, bet suprantu, kad aš dažniausiai noriu veikti kažką, daryti, dirbti. Ir be abejo, šeštadienį pas mus buvo seminaras pinigai. Labai fainai praėjo visiems, kas ten buvo ir mato dabar mane labas, labas. Tikiuosi jums vakar, už vakar viskas patiko, vakar buvo pamokos verslo BC. Jo, tai iš tikrųjų galbūt apie verslo BC pažiūrėjai. Va, būtent apie verslo BC. Nes čia susiję su pirmadieniu, absoliučiai. Taip, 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 taip. Jo, gerai. Tai kas tas yra verslo BC, nes vat ir seminaro metu kalbėjom apie tai, pristatinėjom. Kas ten vyksta, apie ką kalbi. Ir tiesiog to, ir iš vis, kodėl sukūrėjai tą verslo BC? Jo, tikriausiai čia darbūt taip reikėtų, galbūt iš tikrųjų taip. Nu, žinot, aš dabar užduosiu tokį paprastą klausimą. Draugai, visi, kas mane dabar žiūri, mato klausimas jums. Ar jūs žinote kokius nors mokymus Lietuvoje, Pabaltyje, kur jūs galit nueiti ir jūs išmokintų, pavyzdžiui, kaip kurti verslą arba kaip dirbti įmonėje? Ne įgūdžių, ne instrumentų, ne kaip ten kažko tai dar tokio, nu, daryti kažkokio tokio vidinio, nu, įgūdžių kažkokio, ne, o ten susilavinimas kažkoks, ne, ne to, o visų mus. Nu, tarkim, imam verslas, jo, verslas nesusidaro tik iš marketingų, tik iš pradavimų, tik iš buhalterijos, tik iš kažkokio kitai dar dalykų. Tai yra visuma. Dabar klausimas, ar yra pas mus tokie mokymai? Aš neradau, ir turiu, aš iš mokyklas sukūriu, nes man ta visi ezoterika, tas dvasingumas buvo visą laiką išdarkytas, vieni prie kitam pykstėsi, vieni su kitu prieštarauja viens kitam, niekas nesusituria, tie būrų ten, nežinau, viens ant kito apkalba. Ir su verslo tas pats. Vieni mokino marketingą. Viskas marketingas yra esmė, viskas svarbiausia. Bet o pardavimą, o komunikaciją, o personalą, o su žmonės, produktas, visus, ne, kiti eini ten, svarbiausia produktas, kūryba, tobulinimas, kiti dar, komunikacija dar žmonių. Ten dabar tas populiarus, dabar ten penketukė, kaip emocinis intelektas ten. Ir, nu, žinot, kas trendė, visi čiumpa ir sako, čia yra svarbiausia, bet jie nemato visumos. Ir man to labai trūko tos visumos, kad aš ateičiau kažkur, tai, nu, man gal pačiam ne, nes man teko patirti labai daug gyvenime, keliau tiek šalių, daryti tiek veiklų. Ne taip, kad aš kažkoks, kas dabar populiaru, sukūriu kažkai versliuką ir tapau gūrų iš karto ir mokiu du žmonės. Nu, tai sudėtingas labai dalykas. Todėl, nu, A iki Z, nu, tai neturėjau. Neturėjau, negalėjau rasti, sukūriu. Sukūriu be abejo dėka iš mokyklos mokinių, tų tūkstančių žmonių, kurie praėjo mano mokymus. Jie sako, mes norim realizuoti save, mes norim padaryti, bet mes, sako, irgi nerandam tokios pilnos koncepcijos, kas yra verslas. Kas yra pinigai, kas yra verslininkas, kas yra vadovas, hierarchija,
kas už ką aukštesnis, kažkam atsakingas, kas yra iš tikrųjų pardavimas, kam iš tikrųjų reikalingi pinigai, koks skirtumas ten verslo, franšizės, kokias mokestinės sistemos aš pasakoju. Beje, Virginijau, tu galėsi kažkaip parodyti paskui, bet paskui įdėti. Jo. Tai čia gyvo transliacija, bet tiesiog. Tiesiog jūs pamatysite, vat dabar vat, pamatysite komentarus pamokos, taip, nu, ir komentarus įdės Virginijus, o paskui gal ir video įdės, kad yra vat, visi ta 13 pamokų yra vien visos mokestinės sistemos, visos Europos ir ne tik tai Europos. Pradedant ten ir PVM'ais, ir mokestinėm, ir kur kokį geriau versą daryti, kur atidaryti įmonę. Taip pat aš be abejo kalbu apie tai, kad Lietuvoje tikrai galima užsidirbti, tikrai galima daryti, tokių problemų nėra, ypač mes Europos piliečiai, pas mus tas lietuviškas pasas. Aš jį taip myliu, nes galiu keliauti visur, beveik viso pasaulyje, jokių problemų, bet vis tiek reikia žinoti, kas kur vyksta. Tai yra, pirmas, ką aš padarau, išsklaidau jūsų iliuzijas, vieniem, kad perso negalima padaryti, kitiem, kad kiti kalti ir taip toliau. Taip pat kai kuriem taip galbūt, kad jie daro netinkamą veiklą, kad tai niekur nenueis. Jūs nenorėtumėt sutaupyti daugybę pinigų ir daugybę laiko, nesuklysdami tam tikrose veiksmuose. Tai geriau paklausyti patarimų to žmogus, kuris jau ten nuėjo. Todėl verslo ABC dabar yra pirmas kursas. Rekomenduoju visiem ateiti, iš tikrųjų praeiti tai, nes yra bazinės žinios, tai yra tikra realybė. Kaip viskas daroma, kaip vykdomi procesai versle, kaip vykdomi procesai struktūrai, išgirsit mano realias istorijas, kaip aš kūriau verslus, kaip aš dariau, kaip juos kėliau, kaip iš bankroto kėliau, kaip aš apkeliavau virš 40 šalių, kokiuose šalyse jie turėjau įmonės. Taip pat aš dirbu su jūsų verslais, kas mane labai domina. Labai domina dėl to, kad aš žinau, kad realiai galiu jums padėti. Aš dirbu su jūsų verslais, aš dirbu su jūsų idėjom, tai jau vyksta. Virginijus gal irgi įdės kokią atsiliepimą gal kokią, nes pas mus dabar tik 5 pamokas praėjo, o žmonės gavo daug idėjų, aš jau, tarkim, vakar buvo pamoka, aš suvedžiau jo 2 mokinius ir jie jau gali analizuoti Londone vykstančias parduotuvės maisto prekių ir gabenti iš Lietuvos tam tikrą produktą. Man tai lengva, nes aš tai daręs. Jiem be abejo buvo tai atradimas, bet dabar jie gali tai padaryti, nors tai eitų prie to galbūt metai 2 ar gal nedaeitų. Todėl visus kviečiu prisijungti, apačioje yra nuoroda. Galite prisijungti, Virginijus įdėsi norą. Todėl, ir žinot, aš linkiu iš tikrųjų visiems, kad jūs grįžtat namo, santykiai būtų nuostabūs, tai nebūtų konfliktų, nebūtų pykčių. Ką reikia tai daryti? Aš sukūriau mokymus. Norėčiau, kad jūs pirmadienį pašauktumėt 6 ryto, ir netikite, kada saulė šviečia, arba nereikia į darbą, būtent į darbą, į savo veiklą, nesvarbu, kas tai yra, tai versas, ar tai jūsų darbas, ar kažkas, tai jūsų specialybės, pašauktumėt ir lieptumėt ten dirbti. Tam aš sukūriu verslo BC. Taip pat aš esu iš tikrųjų čia tam, kad patarti jums ir atsakyti jūsų klausimus. Vat tas yra svarbu. Ir aš irgi taip pat, žinokite, einu greitai ir toli ir galingai priekiai. Būtent dėl to, kad aš randu atsakymus jūsų savo klausimus. Todėl pirmadienio popietė visiems linkiu surasti atsakymus jūsų savo klausimus. Tai padarys jūs laimingais, sveikais, gražiais ir be abejo turtingais. Kaip tik pirmadienio tema. Virginijau, ką nors dar iš manęs? Na, kad žinok, dėl tos pačios verslo klasės, tai tiesiog tai yra kad paskutinė galimybė dabar prisijungti, ne? Nu taip, nes paskui mes būnam sąžiningi savo mokiniams, mes stengiamės, kaip ir aš mokyklos kursas 3 mėnesių, mes nesistengiam jums iškišti ir parduoti. Pirmiausia, mes pradavinėm tada, kada tai jūs galite pataikyti, ateiti į ją ir dar dasivyti mus. Po 2 mėnesių aš nepardavinėsiu, nes jūs jau nespėsite tiek daug žinių, jos įsisavininti, pabandyti, protestuoti save, savo verslą ir gausiuosiu nesažiningai. Todėl jūs taip turite vieną iš paskutinių galimybių. Gal mes dar kokį kartelį pasiūlysim, bet iš esmės iki balančio jūs gaunat gerą kainą, 550 eurų. Tai yra 4 mėnesiai, 2 mėnesiai tai yra teorija, tai yra moduliai, pamokos, kas yra kas. 2 mėnesiai aš dirbu su jūsų verslais. Ateinant, aš jūs išanalizuoju, pasakau, ką daryti, kur klaidos ir ką jums reikia vykdyti, kad jūs norėtumėt nuėti ten, kur jūs norėtumėt nuėti. Tas yra labai svarbu, iš tikrųjų pakankamai nesudėtinga, ypatingai verslo pradžioje arba norint pradėti verslą. Todėl verslo BC. O kaip manai, kas yra svarbiausias esminis punktas tavo tų verslo mokymų tiems, kas ateina į juos, tiems, kas turi verslus? Ir būtent, kurie ateina į tavo mokymus. Tvarko, yra žmonės, kurie prisijungia, tiesiog norintys, turintys idėją kažkaip. O vat koks pliusas tiems, kurie jau turi, vat kaip Audrius, kaip dar kiti žmonės, kurie ten atėjo? Iš esmės, mesgi norim visi augti greičiau. Tai yra, mes supranome, kad norim daugiau.
Ir kai mes esame viduje verslo, mes esame kaip automobilyje. Nu, tarkim, jeigu aš sėdžiu automobilį ir vairuoju, aš nežinau, ar mano automobilis perdygus koks žibintas, ar pas mane ten, nežinau, sparanas sulenktas, aš to nematau, nes esu viduje. Mums reikia žmogus, kuris, nu, kaip meistru, kuris pasakys, čia blogai, čia padanga reikia pripūsti, ten reikia žibintą suremontuoti. Tai yra žmogus išorė jūsų verslo. Nes jūs prie to verslo prilypot, prisirišot, jums jis patinka, arba jūs ten ir jums sudėtingai suvokti adekvačiai. Todėl aš galiu ką padaryti, aš galiu pamatyti tas laidas, pamatyti, ką galit sukoreguoti, ką galit pakeisti, ko nematot jūs. Va štai tam reikalingas mentorius, tam reikalingas mokytojas, tam reikalingas žmogus, kuris mato tai iš išorės. Tai labai svarbu, aš tą patį darau ir su mumis, irgi taip pat konsultuojasi be abejo, ką pakeisti, kokias naujoves, tai reikia kiekvienam žmogui daryti. Bet sakau dar vieną kartą, aš žinau nuo Aikisa. Ir mažiausiai 50 verslų, aš žinau, nuo Aikisa, tai yra pats kūriau, dariau, dalyvavau, vadovavau ir taip toliau. Tai yra patirtis. Nes patirtis, jūs ją gausite, jeigu eisite, bet jūs galite sušvelninti, nes su patarimais, su pagalba. Tam todėl ir yra verslo basa. Tvarko, Evgeni, ačiū. Ačiū visiems, geros dienos. Taip, tai kaip girdėjot, tokį Evgenijos pirmadienį ir taip pat visiems dar noriu pasakyti, kad pasiūlymas į verslo klasę, į verslo ABC galioja iki šio penktadienio, tad paspausit ant nuorodos apačioje, komentaruose rasite visą informaciją ir taip pat jeigu kils klausimų, galite skambinti telefonais, kurie yra pačiame tinklalapyje ir tiesiog patys vadybininkai atsakys jūsų klausimus. Kągi, tai tiek, iki.